Sveiki, bičiuliai. Šiandien vėl esu ant balos, su valtele. Ir ką, bandysim šitose džumbrynose, džunglynose vėl bandyti pagauti lyną arba karosą. Tai va, nieko nelaukiam, bet 25. Pasišeriam su vat tokiu daiktu. Pašaras paruoštas, iš tikrųjų, jau iš namų. Ir ką, pasišeriam, užsinkaruojam ir laukiam žuvies. Čia, davai, pirmin. Turiu 3 kg kažkur pašaro. Na, bent jau sauso tiek. Su visokiausiais priedais, kukurūzais, dikais, džiuvėsiais ir panašiai. Turim vat tokį aparatą. Sakiau, kukulinę formuosim, nes prieš štai žiūrėjau, kad čia dugnas vien dumblas. Tai tiesiog pabersim ant to dumblo, kiek laikysis, kiek ne, kiek bus. Čia, šeriamės. Na tai, bus procesas. Praeitą kartą čia radau plūdę. Sakau, reikia susirišti pagal rastą plūdę visą sistemą. Tolimo užmetimo bus. Toli čia mes nereikia, bet gal geriau matysis tiesiog. Tai va taip, turiu dzikų, turiu kukurūzų. Pusę maišo išbarščiau jau pašaro. Nu ir kas valandą kažkur das iššerinėsim. Nes sakau, arba į dumblą sukrenta čia viskas, arba žuvis suėda. Pirmas žuvis, kaip ir praeitą kartą karočių, raudė. Aš manau, kad šiandien tų raudžių dar bus, o tokių ne vieną. Oi, tikrai patikėkite ne vieną. Įsidienojus, galvoju, pasikeisiu. Pavadėlį su mažesnį kabliuką ir pridaužysime šį. Bet dabar, kol rytas, reikia sėdėti ant linų. Dar kas blogai pamiršu pasiimti. Skudrėlį. Esminė klaida. Laukys šmirinėja. Kiek tu vilksi? Daužė ir pridaužė.
Va, blemba. Būna ir tokių raudelių. Офигеть. Ай, на щект. Иго только скипс, то висает нормально. Бля, вагово коросос. Бет, кайкали, тайкали. Савальдес по пожалуй преки. Ну, его только септолет, его сай галер на блог. Так сгабалось мясос. Перемен. И он Даниэль. Стандартный шушерас. Что с мажут? Ну как мажут? Стандартный чё? Шушерас. Ты вообще на колкас бонусине рауде? Круговое, хоть и виска с короса сушкива. Ir viskas, ir daugiau toks šušaras skamba. Antrą kartą jau buvau užplaukęs į tą pačią vietą plūdės atsikabinti. Į tą pačią nendrę, karočiu, įkaliu. Bet ten tokia gera, kad šlagės. Niekaip neišplėšiu. Толю глаза, бля. Ай, на щек, гера. Гера был и рури, нес токи гера. Бет ю кайнящийся и жолес, пиздец. И рацикабина жолес. Ну, курми, бля, тикрявся коросы забыл. Шагис. Пингвин. Стандартный скиллбукас. Кабинцы пац, Алекс от кабинки. Так я, стандартный набор. Коло видурденес. И по пьету, пер пьетус. Шману только сиду висим. Кол юча не Алекс, а потом вакаре. Галбут атеис кашкас дидесня. Šiandien blemba vienas geras nuvėjo, eina peko. Dykš, tu, ei, žolės. Tai geras buvo, blemba. Tikrai virš pusė kyla, ar apie kyla, kad jau ten buvo šakės. Nerealiai smagu ir tikriausiai karosas. Pagal vedimą. Į dumblą, kai nėrė tam, kai žiūrė kur.
šiandien naudoju štai tokį pašarėlį. Daug stambių detalių. Kukurūzų. Džiūvėsių. Skandintų. Vienu žodžiu. Taip. Žalyčių. Super. Dabar sakau pusė 11. Tai. Šitą dangstą iš šoną. Ir ką galim pasižiūrėti, gal kaip ant dugno čia viskas atrodo. Nes dumblekas net pačiam įdomu. Sakau, užsidėsiu kukurūzą, lorpio, tutti frutti ir pabandysiu nuo dugno su plauko sistema. Dabar vidurdienis, kažkoj labai nesitikiu, bet gal, nežinau, kokia didesnė raudė gal ir paims. Tai va, pabandom. Kažkokia nelabai čia mane. Lorpija, traperio gal geresnė. Pažiūrėsim. Kurie čia labiau. Pats tas. Kažkas tai tokia bus. Nu, 12 jau beveik. Karšta bilė kaip. Aš dėjau kukurūzų, sėdžiu. Eisiu to pietauti. Ir kad šioks toks dar vėjukas yra, tai jeigu nebūtų jo, tai šis belė koks dušnekas būtų. Tai va. Visio, varam pietauti. Nu, pertaisiu. Trys kukurūziukai keliauja atgal. Ant dugną. Nepatikėsit, sėdžiu. Galvoju, nu ką, reikia išties kojas, tik pradėjau ties kojas. Pys, plūdė žemyn. Trūkt. Kažkas mažo tokio. Bet irgi žolės, niukt. Visio, nebėra. Ne, mano. Žolių kokštą išsitraukiau.
Ir nakūrėme. Dėl, nežinau, vėl uždėjau kukurūzą. Toliau sėdžiu, dabar yra be 28 kažkur. Tai va, dabar po kažkur po 9.15, lyga dar kokius porą išlaukimų padaryti ir viskas, šiaušiu namo. Tai va taip, kukurūzai lorpėje nesuveikė, ne vieną kibimą, nors, man atrodo, linai, karosai, nu, kažkas buvo atėjęs, nes rausė dugną. Ir visi žolės, nežinau, judėjo kratėsi belekai, tai va. Nepatiko jam tie kukurūzą, tai nusispjovė ir nuplaukė. Tai tiek, nežinau, kas čia dar. Tai vat, vieną karosą prasimečiau iš ryto ir ir ką, žinau, ką čia kas šušaro, juk atlėtus. Juk atlėtų nedarau, tai paleidau vien žodžiu, tai va taip. Tokias takelės, nežinau, kažkur išplaukė gal šitie linai ar karosai, ar neršė, ar dar kas, nes, sakau, buvau patelę pagavęs, čia prieš kelias dienas, tai pilna ikrų buvo. Tai va taip. Nu ką, pasėdžiu dar iki vakaro visišką ir viskas. Varysim namo. Ačiū žiūrėjusiems ir susitiksime kitame video. Iki.